Jesus Christ, kažkas pistelėjo galvon. O, atstovam. Įdomiai. Paplūdimys. Nematau savo šešėlio. Gail. Čia gal galim? Aš manau, einam išsimaudyti, galbūt tokia saulėta diena, vandenėlis. Kažkas namus vidury stato, šitas į Gedimino pilį panašus šiek tiek. Saulutė šviečiavo. Šilta. Turim. O, aš juodas. Ja, tai kaip matot, žaidžiam brastą. Labai netikėta pas mane, ne? Tai. Ja, taigi prisimenat tą video, kur buvau sukūręs apie Keymailer? Tai ja, šita kompanija man padovanojo Rust žaidimą ir kaip įrodymą, tai matot dabar foto ekrane, kad tikrai iš jų gavau aš jį. Tai ja. Na, eikit pažiūrėt tą video, kaip jūs galite irgi gauti, jeigu esate YouTuberiai arba streameriai, tai norite aprašymą. Tai jo, pirmas pasakymas apie šitą žaidimą, tai atrodo jis gražiai, bet god damn it, jis yra fucking ant tiek neoptimizuotas. Jesus Christ. Tai. Va, čia gal uždenkim, nežiūrėkit čia, dik foto ir aš plikas. Jo, tai. Medus, tai. Koks mūsų tikslas? Aš neįsivaizduoju, ta prasme. Šito žaidimo aš esu pasijungęs trečią kartą, pirmus du kartus, tai jisai man išsijungia, pagalvojau, o, žaidimas. Netrodo, kad bus labai geras, pasijungia man pačios gražiausios grafikos ir turėtų mane paraninti 60 FPS be vargo. Sure! Panešė mane 60 FPS be vargo. Fucking 20 FPS turėjau. Mano 9 šiam nesugeba susitvarkyti su šito žaidimu ir. Gal pagaliau fucking kristika? Huh? Fucking veganai. Aha. Būsim mes irgi veganai, galėsim valgyti čionai žolę. Aš nežinau, gal medžių užteks, tai valgom šitą žolę. Dėkiu šitą torčą. Oh. Weed. Smoke weed every day. Negaliu medžio padėti. O blėt. Nežinau, kaip šito galima padaryti. Okei, bėgam. Siena. Mes kažkaip craftint galima? Campfire. Ne, quick craftas. Jesus Christ. Ta dik foto. Aha. Come on. Build resources. Clothing. Pala gal. Fucking FPS. Pup plan. Pup, pup, pup. Hei. Nigga. Hehe. Mine. Okei, okay, turim šitą pikeksą. Ar galime mes dabar gauti akmens iš jo? Apparently, ne, mes iš jo akmens negausim. Spaikų gavau random. Barai, paper. Kompas make a weird sound. Resource. Kaim gauta. Aha. Interesting stone. Stone. Nu, ką, pasikartam dar šiek tiek medžio ir nubėgim į pajūrį tenai paieškoti gal. Tenai kažkaip tai magiškai bus akmens, kurį mes galėsim panaudoti. Ir čia tekšerzai kaip matau susigadino. Tai užteks medžio, bėgam kažkur tai, kur galėtume gauti akmens. Vandens radau. Nice. Ar mes klausimas galim pasisemti šito vandens iš. Iš to, iš upės. Ir dabar. Bet čia galima gauti kažkokį tai.
O! Mes galim rinkti šitai. Ah, fuck, pramazinau. Aš nežinojau šito. Nice, tai šitas gėjimas nėra visai blogas, tik apie rentinį aš nieko nematau, tai galbūt mes sulauksim dienos ir tada grįžime. Tu matai kaip įdomiai. Fucking žmogų mačiau. Jis irgi užgesino savo. Gerai, mes tyliai sulaukim dienos, aš manau. Ir fucking mane nužudė kažkokie tai du idiotai ir ką tik mane papogė. Ja. O kodėl man šitas gėjimas nelabai patinka, nes taip toks, su draugais reikia žaisti, antrai bus ragai. Jo. Au, kažkoks tai gyvas, aš manau galim lįsti ištyrinėti. Gal rasim kažko gero, ko galėsim panaudoti arba tiesiog mirsim eilinis iki čia ir viskas. Ir čia yra žmonių. Arba bent jau man taip atrodo. Tai yra. Kaip lūtinti? Ava. Opa, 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 opa. Opa, sorry, dude. Nenorėjau, kad taip atsitiktų, bet. Aš dar ir kanibalas ir aš tave suvalgysiu dar. Aš tikrai nenorėjau, kad taip atsitiktų, sorry, mate. Bet taip gavos, kad tu mirsi ir ką iš čia manė, nu jis pirat šitą loką kasą? Galim pabandyti išlys per šokt per šitos medžius ir jeigu pavyks nukeliauti ten. Kažkaip tai, ar mes šiaip. O jo, galima čia nuėšokti. Čia, pabandom. Fuck it. Jei, peršokom, tai fuck it, leidžiamės even deeper. Tai giliau, ką čia rasim, čia panašiai kaip į... Oh, švies... Oh, gavau fucking švieso tunelio. Oh. Ohohohoho. Look at this. Kažkas šiandien įsirengė namo. Ir šiaip gan nedurnus, ką galiu pasakyti, tai gerai idėja čia namą įsirengti. Ir man... Wow. Kažkoks kantas rašo Steam'ą, kad prisijung, kad parašyčiau kažką tai jam. Ką tu... Kaip palauk, kaip norėsi daiktą? Bye bye. Čia gan nebloga vieta. Ir tada einam kažko dar, kažko tai ir galbūt dingsim iš šiandien. Čia jo, nieko gero nėra pasitai. Jie. Oh, hei, kažkas paliko atrakintas duris. Bet čia čia nieko gero nėra, tai... Oh. Jie irgi turi tuos pakilimus. Žinot ką? Kylam į viršų. Wow, šiaip. Gan nice yra tas namas paliktas, tai galbūt aš tenai net ir apsigyvent galėčiau. Pavogt. Wow. That's fucking nice. Jo, oh fuck. Ir dabar jisai nusileidžia. Jei turėtų, aš jau čia pasiklydau šiaipti, bet... Never mind. Ja, tai... Jeigu norite daugiau rasti epizodų, tai tiesiog... Pankinu, plakinkit šitą video, kažką tai padarykit ir apskritai, nes...
Tas gėjimas šiaip pats gan ir įdomus, bet yra ir žmonių, su kurio žaisai, nežinau. Mano pažįstami kaip ir restų nežaidžia, tai ja, ir aš nemanau, kad jie įpirks, tai nežinau, kaip bus, jeigu bus susidomėjimas, tai jo, ir kiti epizodai tikriausiai būtų žymiai normalesni, tiesiog tai buvo vienas, kadangi dar nežinau, kaip kas vyksta, tai jo, dabar toks gan boring galbūt. Jo, ja, tai ačiū, kad žiūrėjot, ir te.